kas praradom kamuolius. Net ten, kur nereikia. Blogi sprendimai, skuboti metimai. Ir, nežinau, trys ar kiek, keturios klaidos vidurį aikštelės be nieko. Nu, tai net nėra paaiškinimo čia. Kiekvienas žaidėjas, kuris išės, netgi jaunis, jis varysis kamuolį tam, kad jis neprarastų jo. Nu, jeigu mes jį prarandam, atiduodam, patys atidavėm varžybos į rankas, nu, tai kokie čia gali būti pasiaiškinimai. Laukiat varžovų spaudimo? Nebuvo tai netikėta? Ne, neteisingai pirmoje eilėje ir stovėjome, bet paprasčiausia, nu, žaidybė driblingo yra toks pratimas. Tai atiduodi pasą, jeigu einant tas dviese. Ir viskas. Žaidėjai, kurie gauna kamuolį priekyje, jie neturi atiduoti atgal, kad mes praradom. Paprasčiausiai prasiveržti nėra, du prieš vieną, tu pulsi. Nu, tokių situacijų, kur nu, labai sunku išmokinti, jie turi matyti aikštelį, skaityti žaidimą ir viskas. Atrodo, patyręs Paulius Danisevičius išleido atgalę, labai svarbu kamuolį ten prarado nuo to. Du iš eilės. Nuo to ir prasidėjo bėdas. Taip. Tai ką darysi, nu, tai patirtis, ateis patirtis. Nu, tai dabar šiandien prarado, kitą dieną nepraras. Pozityvo kažkokio taip. Dabar apie Tautvydą gal kažką? Nu ką, dar kol buvo visiškai šviežias, visai gerai ir judėjo ir gavo tos kamuolius ir žaidė, bet trūksta mobilumo ir aš manau, kad jisai dar savaitę kitą pasitreniruos, įgaus formą ir bus didelis ramstis ir gynyboje ir puolime. Ką kalbėsi dabar, gal psichologo reiks komandai, ne, po tokio mačo? Žinot, geriausias man pasakymas buvo Garasto, kada jisai sako, mes galim bėgti, priešininkas ne. Tai jeigu mes negalim bėgti, tai priešininkas buvo greitesnis. Tai visa psichologija. Ką mums reikia daryti? Reikia toliau dirbti, galvoti, pasižiūrėti, kodėl mes tas klaidas padarėme. Ir paprasčiausia, kad jeigu tu prarandi kamuolį lygioj vietoj, reiškia, nu, tai turbūt technika daugiau. Dirbam metimams, dirbam gynybam, gynam fiziniam, viskam dirbam. Bet vat, su kamuolio varimu nelabai kaip. Gal per anksti žaidėjai patikėjo, kad jau viskas? Taip negalėjo būti? Na, visko gali būti. Dabar gali surasti tų priežasčių, kiek nori. Bet aš skaitau, kad blogi sprendimai ir praradimai kamuolio lygioje vietoje. Dimšos tie du pasai. Suprantat, nu, patyrė žaidėjas, nu neduok, tu nieko, nu tu ateis tave su baudos. Ir viskas, nu nieko nereikia daryti. Pakel kamuolį ir duoti pasą, nu tai tu geriau prasiveržk, nu aš tai nežinau. Kai yra toks spaudimas, tai tu prasiverži, gauni baudą, yra ne savo mės baudas. Ne, visi mėto tritaškus. Ačiū. Jo, norėčiau dar pasveikinti. Kad daugiau tokio nebūtų, ačiū. Priešininką su pergalė, su pelnyta pergalė, iš tikrųjų jie kovėsi iki galo ir laimėjo. O savo sirgalių paprašyti, kad atsiprašyti, kad pralošėm. Ir paprašyti, kad ateitų į sekančias varžybas palaikyti ir galbūt nepasikartos tokia istorija, kaip buvo šiandieną. Ačiū. Nu, aš norėčiau pasveikinti. Žinoma, norėčiau pasveikinti. Pirma mūsų pergalė išvykoj. Ir tikrai vėl pradėjom su to pačiu sindromu išvykos. Kažkokia tai dar iki galo nesugebėjom atrasti priežasties, kodėl būtent mes taip išvykoj pradedam, su nulio energijos, su kažkokiu tais pasimetimu. Bet na, trečią, ketvirtą kėlinį jau grįžom su tikėjimu ir su energija. Ir tas tikėjimas, mus grinai tikėjimas šiandien ištraukė kovojimas iki galo, nes būtų užtekę trumpam pagalvot, kad mes jau pralošėm ir kad nebekovot ir mes nebūtume čia ištraukę. Tai labai ačiū mūsų komandos žaidėjams už tokį tikėjimą ir kovojimą iki galo. Ir dar kartą Kėdainių supergalė. Collinsą turbūt padidintas dėmesys nenustebino, ar ne, bet jis 25 taškus sumetė. Jo. Na, tikrai. Buvęs Nevėžio krepšininkas. Įdomiai atrodo, ką? Buvęs Nevėžio. Jo, bet dabar jisai, mane jisai stebina ne tik puolime, jis ir ginasi labai gerai. Ir tos metimus, kuriuos susimeta jisai, tai čia yra. Na, nepamilosiu, man būtų įdomu jį pažiūrėti aukštesnėm lygiai. Bet Nevėžio irgi, vat, žiūriu, rezultatyviausių žaidėjų sąraše mažiukai ištraukė mačą šiandien. Na taip. Nu, Juliaus, aišku, paskutinis metimas, bet ten derinys atliktas iki galo, ten viskas jo, kaip iš natų. Išpildėm gerai. Jo, mažiukai. Mažiukai. Pataikymo vis tiek matot, pataikymo 28% tritaškių. Prieš 44 zūkų skirtumas didelis. Tik 10 prarastų kamuolių irgi geras labai rezultatas. Jo, nedaug praradom. Ir jie nedaug prarado, bet visus, kuriuos prarado, prarado
ketvirto pabaigoje. Spaudimas buvo labai produktyvus mačo pabaigoje. Nu jo, susigynėm. Tukai nesitikėjo to trepinimo nuo vidurio ir jisai mums tikrai suveikė. Ir... Na, smagi pergalė, pirma pergalė išvyko ir tokia tikrai smagi. Kiek psichologiško tonusą tokio duos? Labai daug. Pasitikėjimo savimi. Labai daug. Mes namie mes žaidžiam gerai. Bet išvykose mes važiuojam baltais veidais kažkodėl. Ir užtenka 2-3 žmonės, kurie baltais veidais ir tada viskas griūna. Bet tikiu, kad šita pergalė mus, na, vienodais veidais leis atižaisti tiek namie, tiek išvykose.